Opa! Selfie. Now this I like to see, nu, my friends. Nu, tai patrenkiam per užpakaliuką tą didelį rėmą. Nu, trenk, trenk. Nu, trenk, trenk. Trenk, ne, nebijok. Dar kada, dar kada. Snyvo važinėj aplink. Oi! Oi! Man trakėm jau skau... Oi. Dėl tokių pinigų, sakyčiau, dar kartą gali trenk. Pakentėsiu. Eik tu davai. Bele. Pizda, aš puikiai. Manau, čia kūtų kaip pingiausias vakaras. Pilni. Čia čiuvas prie barygos. Išvykti. Taigi nėra tos barygos, šiandien, nu taigi. The fuck. Nu, reikia tą su pinigais padaryti. Kur, alutis? Pas mane yra dar pora, tai čia. Opa! Oi. Eik tu da. To. Dar ir trečias išnybė. O kas ten? Kas ten dar kur išnybė? Ką ta šia dar, na? Nu, dabar ta šia atsikratysime. Kas ten gale šoka? Kas gale šoka su daužom? Taizerį, tai jeigu ką, vėliau pai prie... Gale šia pistapa. Jeigu ką, gerai? Tai su gimtu sitrauk prie švary. Tipo normalu. ADS jeigu padėtas kaip senk. Gerai. Kartuojam. Tai čia. ADS. Ką tai čia? Kažkas per daug mėgaujus. Kitas nulis. Davai, pažok. Eik tu davai, kur. Tai davai visi ateikit. Čia, davai visi atvarė. Davai visi privažiuokit. Ten ir visi nuotrauką, tokia šaus, ja. Jo. Ir davai, ne. Davai, tipo, sueinam ir visi vienu metu pradedam šokti. Ir kokiam geram momente. Nekotiam. Tai čia susi... Užsidėkit kaukės, Hebra, užsidėkit kaukės. Nu, kam tos kaukės? Neturiu, tik tais paukštynėms kaukė. Tai bent ta. Tai bele kokia, svarbu kaukė. Sorry. Neužšogu su kolu. Nu, palaukit, kuris tas šokit kelinkas? Sukamės į tą pusę. Trečio šis, dažia lap dance 3. Andras, ne, į tą pusę. Ten geriau, paspoti. Nu, 3. Palaukit. Į, tipo, į užuolaidas ar į varą? Dai, į lūtę, davai suskaičiuokit. Ar į varą ir į užuolaidas? Į užuolaidas. Į užuolaidas, okei. Lap dance 3, ne? Ja. Palaukit. Dai, ant 3, kažkas skaičiuokit. 3, 2, 1. Bleh. Kaip tu na. Belgas nežiūrėka. O fot? Filmuoju, aš filmuoju, nepergyvenkit. Aš irgi filmuoju. Eik tu na. Ten tai gera ketvirtukas, kai eilutė toksai sustoja. Eik tu na. Bliam, man toje vietoje. Kartuojam, nes mes su daug čia kažkokie grybų.
Eik tu, na, tu keturėsi, tai gerai man, aš negaliu. Davai daugiau į eilutę, palaukia daugiau į eilutę. Daugiau į eilutę, visi į eilutę. Tai čia va, prie šitos sienelės visi atsistosime. Tiesiog čia na, šitą liniją per šitą ilgą. Viena. Jo. Ai, nu, per šitą ilgą. Ai, mūsų liniją va. Arba, ai, taip, į tą pusę varom, į tą pusę žiūrom. Okei, į kurią? Į ten, kur nuoga boba. Jo. Biškį į kartą. Pala. Reikia įsilygint. Dai, susitalpinam, susitalpinam, visi pasislenkam biškį. Jūs kosmonautį nusirinkit. Pasislenkam biškį. Nu tai čia džiūrų. Alio, biškį į dešinę, paeinam. Į dešinę. Valgyklą judam. Judam. Eilę. Pala. Nu. Gerai, 3. Tai kur? Tai ne tau laikas. Ką aš čia pirmau? Pakalbėk racijai. Seni. Aš ne tau visų būtų. Grinai kur apie. Davai skaičiuojat. Pala. Tai ne, čia nepamirk. Gerai, 3, 2, 1. Oi, eik tu na, įspaino mi video. Pista na, kui. Čia kūro baudinis, aš mi video. Reikės čia pasikrėt. Blėt, kai varo visi. Mane šmikėkit ant tos vietos, kojas pakels aš nufukim. Pažiūrėkit per akutės. Per akutės pažiūrėkit. Bele. Kas yra akutės? Pirmas akutės. Ai, okei. Pažiūrėkit mano nuotrauką, kurį kėliau pizdą. Jo. Ten. Čia į klasiką. Ajo. Ne tokia užtaikiai gerai. Pala, žinot ką? Reikia gal narutį įdusiust. Žilebiškių šyro. Bet taip, jeigu tokia. Čia dėl to, kad mes per pirmą sakūdęs. Aš nežinau, kad aš šitam pasirašiau. Spicy. Baubi, vėl. O, kur kitožo bazadas. Kulia. Eik, tai jau geriau būti, žinai, sakė, mus moteris, negu Makalisteris. Neįdomus tas Makalisteris, mes geresnį šou duodam. A, jos pasiėmė Makalisterį? Jo. Neįdomus. Aš bengą gavus. Čia tos nemenkas. Visą šokį. Davai, bana. Davai, atvirk šaunam. O, tu kur. Įsivaizduokit, jas visos atvaro. Kurią pusę reikia. Vėl iš šito atsišaunam. Davai, pirmą labdansą. Bet jeigu atvarka, tai... Tiesiog labdansą varam. Jo, da, tiesiog labdansą. Džiugiai. Antra. Linė normaliai pasilikai. Atvirk. Gerai, aš mirsiu. Atvirk ar labdansą? Aš mirsiu. Labdansą. Kelintą. Pati pirmą. Mirė nuo stripako čia. Stresą galo. Pala, biški, man čia biški irgi, biški nerūpa, palaukit. Alo? Tai, aš irgi patrauksiu. 3, 2, 1. Tiek pirmą. Ja. Dar kartą, iš naujo. Ei, jo, poškia, tai paprasta. Ką mes dabar varo? Ai, paprasta, okei. Tiesiog paprasta. 3, 2. Kur
ledą. Eik tu, ne. Eik tu, na, hui. Jam, satisfaction. Jam, blėt, blogas satisfaction paleidžia. Visi tokį šautumį. Opa. Gaila, kad autistas muziką leidžia. Bobai. Ką tik skambina sakė, Simona buvo pagrobę. Užva. Tai ant 300 važia dirba. Radom ant tilto prie mūsų. Statom visi, statom, aš stabdom. Ir ką mes darysim? Iš visų pusių. Stabdykit. Vsia. Ir galo stabdykit. Lendam. Ir varom, dabar tą šaukį. Ką darom? Trečia. Vienu metu. No boost. Gal kurį. 3, 2, 1. Reikia bausčio jos visus. Ai važiuojam, čia ta rako. Kas dabar busą vairavo, saloj užmersu. Opa, berniukai. O, ir bus šokiai prisijungę. Prasijung. Tai gal paskaičiuokit mergas iki 3. Iš manęs čia biznį vogę. Nu, vaikė. Karoči, jie normalūs, nako? Kas va? A tai jie, karoči, įsitraukė... Tai, kalėjime, įsitraukė, svarkė, karoči, šiknos, nako. Gerai, važiu. Įpiso, karoči, į... Ei, dabar klausykitės. Aro pareigūnė, Eva Ivanova. Pasakysiu gyvimo datą, pasakysiu kokias teisės turi, viską. Gerai. Viską apskritai? Kur važiuojam? Viską apskritai, karo, čia vos ne Calvin Klein'ą galėsiu daryti. Kas tu skrido? Čia atsargiai prilėtingas šitą pusę. Man reikia, blėt, bėgti. Atrodo, kad mersas apšiai teisės skrido. Tai stok, me, stok, astronai. Sustojam, davai visi, visų palaukiam, išsipilam benzą jau ką. Tuoj mechanikai parūpins benzą. Kam benzo reikia? Man rodė, kad vapščiai nuskrido tiesiai tas mersas. Tai sustojame gal už. Tai gal jau einam prie... Nu tai nes mes važiuojam link Los Santos. O tai kur skipsa mašina? Nėra kompiskota. Ai va, meškit. Ai, tai patiklėkime mūsų pamažę. Tai gal tada varom šitą, varom... Kitą planą jau vykdyt, ar nenorit? Žiūrėkit. Tai labai Los Santos airporto. Palaukit, sustojam kaip ir prie aro, tiesiog linija. Mus taranuos. Ne, apstokit, kaip pavažiuokit. Jo, taranuos. Matau jo taranuos. Taranuos. Aš žiūrėkit, normalu čia yra, tipo už parduotuvės plėšimą ir bėgimą, karočiai, pys 7 minučių. O, beveik. Ar normalu? Įsivaizduoju, nečiu jau. Baudžiamajam kodekse tu gali... Ant dar daugiau galėtų. Aš jiems aiškinu, mes plėsiu parduotuvę, net Eva realiai gali paliūdyti, kad krūma būna skolinta pastoviai, bet ta prasme jinai nepaliūdėjo, o dabar va aš jai jos teisės krūmą paviešinsiu visiem gaujiniam, nakui. Aš žinau, kad jinai aro pareigūnė, žinau gimimo datą, nakui, viską žinau. Gerai, nerka mažiau, parinkis dabar ir... Ne, aš jau skambinu gaujiniam pokrinu, tuoj, va, susiksiu. Prašuojam padangą, būsi gui. Kainu šaudu. Varykit į Los Santos airportą, baikit, nakui, šūdus, man. Tai varom, jau. Taigi dabar pasimsim su lėktuvus, skrisim į areną. Dabar planas toks, su lėktuvu skrisim. Kaip jis skrido kažkas? Su lėktuvu skrisim link arenos, tada iššoksim virš arenos su parašiutais, nes teisim į areną parašiutais ir varysim pasišaudysim. Ar jūs turit, duosit parašiutus? Tai čia jau. Viskatus. Pistačia, na, kokia
kai kurie vairuotojai. Aš tik galėtų pasakyti, kad suku. Viską džibėsą neužsidėt? Ne, neužsidės, aš tiesiog sėku vis. Blakai, nemačiau nieko. Belgai bus kiek sveikas. Sveikas. Tu matai kelią? Biški jo mačiau, bet ne visą. Eik. Sargi čia kur nenuskrisiu. Ar aš vienintelis manau, kad belgų ir bicho balsai yra tokie patys? Nu ble, nu viens prie vieno, nu žiūrėk. Bichai pasakyk labas, racija. Labas. Dabar tu, belgai. Labas. Panašas. Panašas, nu gal ne tie patys, nu bet ble, tikrai panašas, nu gint. Tai gerai. Maras, kad mes vyrai, žinokit, visi net... Ne, yra kur 16 viet. Čia buvau radas. Mes ką tik tiltą perskridom. Galda, jo, mes tiltą visą perskridom su bagačiu. Čia kur kama yra lėktuvų. Nu, pratasinkai tam padangą. Tai važiuok ar čia? Šliu, tu taip, oi, blėdų. Kas ten skraido? Ai, čia džiugis. Oi, nei to atvešiau. Kas čia per audinį? Tu aišri. Kur lėktuvų koms kalnas? Ai, čia. Zvuk mato tazirį. Pana. Bet BMW visi turi. O čia turėtum atirpti. Uuuulėlė. Uik tu. Tu durnas. E, gal iš pradžių pasidalinu parašiutus. Jo, parašiutus. Pirmam parašiutus. Uik tu. Jo, daug kur parašiutų. Degul, kurie gauna parašiutus lipo į lėktuvą. Aš taip žvengsiu, jeigu jis dings. Skrant. Netvinksiu. Yra buvo. Kodėl jis yra dings? Netvinksiu. Oho, kokie žmonės taip yra. Gripsnio nėra, ne? Blėt. Ne, kiek kilogramų užėma tas... Parašiutas nieko neužėma. Turėtų nieko užėma. Kas jau bedinu reikia? Toj. Bilet neįna pat. Oooo. Tai gal pripiruk. Tai aš Angelika, oi, normaliai iš čia. Ateik prie manęs du. Duok Jurgį. Ir man duokit vieną. Man iš atazeris yra. Tazeris. Čia. Man irgi dina. Koks ir yra? Taigi parašė Markas, taigi Markas parašė. Neino. Tik hebra skrisdami negerkit. Skrisdami negerkit. Pala, tu, kur esi tazerį? Tiesiog devimą logus, paimk iš manęs ir... Parašiu tada kažkas duot. O tik, kad ant helio visi apdensi. Padavimą logus pažiūrėjau. Va, ir dabar... Čia, blėt, US Air Force'ai priklauso iš tas lėktuvas, kažkaip ir huinė. Kiek? Na, kada US Air Force'ai turi, blėt, paprastus tokius lėktuvus, nahai? Tu tada matai, kad čia... Nuskristi, nahai, iš Stokholmą, iš Lietuvos. Taigi, tu nematai, čia naikintuvas, karo, aš taip biškis oras. Ką, blėt, aš tą patį rašau. Ne, tai peistink, ar ne? Kulikas ir pasižiūrėjau. Peistinu? Ne, tai... Tingas. Kebra, kas gavo, nuėgis. Tiesiog Markui reikau. Tai gal. Oi. Na, tai jo. Nuikit, kas gal. 30 nedaugos. Tai vėl. Aš ne jo. Dėl niekam gal nedu. Na gali, tai žiūrėt, tiesiog nuinam, nuperkam. Nuperkam į bagažinę, prikraukit jo. Ir tame čia tvarykit. Va, jo. Jo. Ką legendėri čia būrė, kad žmonė, kad viskas. Dar vakarį nebūs subėdėti. Kizuk, mato tazirį. Pana. Bet BMW visi turi. O čia turėtum atirpti.
Uik tu. Ja, ne. Tu durnas. E, gal iš pradžių pasidalino parašiutus. Jo, parašiutus. Tai, pirmą parašiutus. Uik tu, na. Jo, duok kur parašiutus. Tegul kurie gauna parašiutus, lipa į lėktuvą. Aš taip žvengsiu, jeigu jis dings. Skrant. Ne, dingsiu. Kodėl jis yra dingsiu? Ne, dingsiu. Oho, kokie žmonės tai geros. Dripsnio nėra, ne? Blėt. Na, kiek kilogramų užima tas... Parašiutas nieko neužima. Turėtų nieko užima. Kas jau bedinu? Toj, toj. Blėt neįna pat. Oooo. Tai gal pripirktų. Tarašiantys. Pašalia manęs, darau pagidį. Ne, mažai čia vietą autikė. Autikė? Marka ištrink tą Bensoną, iškabins jį. Nu nežinau, man tai žodžiai gražas gražiai atrodo. Aš šitą kompiskuosiu. Girdį užrašiau aš šiandien lėktuvo savo markerio, užrašiau numerį, užrašykit man numerį. Yra, šitą paskui sračiai. Čia va, užrašytas yra. O tai Marko, tu nedalyvauji? Dalyvauju, tuoj. Palaukai, iškirti, kur. Užteks ten 10 idėjas esu. Tai visi turim. Visi pasiėmė? Jau. Baigai pasidaryk mechų, galės kompiskuot, karočia. Ara. Tai jis taip pat apgali. Ne, tai jis leždavo ir viską turėtų būti. Manau. Taip ir jau. Žinom. Skrim. Ten žinom, paršiutai yra viduje, man atrodo dar. Tai nebereikiau. Ten... Nebereikiau. Tikrai visi turi dar jo tą patyginti, nes blėt, nu... O tai čia visi jau yra. Tik tam lėktuvė. Jo. Nu jo. Vieni. Tai ištrink mane. Yra pasišiniai šis lėktuviai. Turbūt nėra jo. Kas yra? Tai trinu aš tada. Trin. Nu tegu stovi gal kažkas. Jis laimingas. Jau. Kaip zėdai? Vašo. Ja, kodėl tu užrakinai? Dabar tai bus 9:11. Kad netyčia neiššokti. Ala. Akbar! Mes bent pakilsim su tokiu pilotu. Visko gali būti. Visko gali būti. Kas čia pilotu? Vyras. Man atrodo, svarbiu iš šortių. Vardant dėlą tėvo. Sakau, aš ram. Vardant dėlą tėvo. Tai sunuos iš šventosios dvasios, amen. Amen. O jau jaučiu turbulenciją. Nu jau kill, opa. Opa. Žiūrės sugebėjo pakilt. Žiūrės laikys mano. Eik tu man baisu, alio. Vemsiu. Nevaidink kietu. Nebūkė. Taip, išsikilaidai nereiškia, kad tu gražiai nusileisi. Nusileisti svarbiausia. Čia ta arena pažymė. Tai reiškia bihas, jisai neskris, ane su parašiutais. Skris? Jisai nuleis lau gražiai lėktuvą. Ja, jisai nupilotos į vidų, tai va. Nes pradė bus taip, kad vėliau tas lėktuvas skris nausdaivins ir į kokį šiukšeininką nusimės. Man atrodo, mes girdysim prieš iššaukdami tiesiog boom. Taip, patiskuosi ir šoksi pat. Ne. Nu, konfiskuokam paskutinėse. Kakemake žinojo žena. Kakemake žinojo. Oi. Aš turiu blogą nuojautą apie tai. Visą vieną metu. Vardant dievų, tėvą, sūnų. Iš papūrytas turbulencija. Alio, tik nedaryk, kad pipsitų, nes padusiu. Dėskiai čia kai kurie netiki dievų, žinu. Nereikia. Mes pas dievą skrendam šiaip, tai jeigu jūs nežinojot. Tai aš jau dangaus iki kosmose. Ne tas dėl. Jeigu labai aukštai pakyliu,
variklis sugesta, pas tavo kažkada suvėlė. Alio, leiskit. Mes su Marku irgi kažkada atsimėjo. Matau areną, matau areną, matau areną, nematau areną. Ten kalėjimas. Ten kalėjimas. Tau neturėtų akis rūdyti, tiek turi. Aš pro langą matau. Mane centi nerodo. Man kreipsyta kažkodėl rodo, bet mano akis nedotraukia iki sendikiais arčiau jį. Oro uostą matau, nusileidžiam oro uostą ar bėgam? Mes galim sendį leistis. Ne, šaukam kaip įdomiau. Ne, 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 šaukam pochų, jeigu, jeigu į sendį pada nukris lėktuvas ir sprogam, mes nepilotojam. Tai man tipo atais ir lėktuvą, ne... Nekonfiskuok, nekonfiskuok, vardant prikolą, vardant prikolą. Jeigu matysit, kad teleportas pareina, kad tipo į mane. Ne, gal kontaktuot realiai geriausiai. Tuoj bus ką lėktuvas sveiki vidury sendį. Dabar žiūrėkit, dabar žiūrėkit, už švyką pasakysiu ruošinį. Palai, konfiskuok helį dabar. Ir visi iškrisim tiesiog. Ne, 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 po vieną, nes ble, tada visi savo prašiukus. Nu, davai. Biški paklausiau. O, tarko. Aš jau konfiskavau lėktuvą. Į areną, Markai. Į areną, lėktuvas. Paim botą? Paim, ble. Dingo. Tipo, jau dabar nevaldo lėktuvą? Ne, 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 jis skrenda, jis įkrenta. Eik tada. Kur lėktuvas, ble? Jis skrenda, jis skrenda. Jis senukas. Į kokį senukus, kur jis nuoja, blėt, jis senukas, kaip jis mato, jis mato tą hėlį. Jis senukas. Aš net nematau ją. Jis grinamas, jis čia viskas, prie senukų kitoj gatvės pusės sprogo. Tu matai, blėma. Eik tu, na. Blėt. Nice. Smagiai. Bet per anksti išleidu parašiutą. Aš galiu paskutinę sekundę išleisti. Eik tu nacho, dabar jeigu dings kažkas iš radijo. Aš nacho, nematau. Aš netyčia X'ą paspaudžiau, nespauskit X'ą, nes... Žinosiu. Matytiu, man atrodo. Ai, tiesiai, man atrodo į kalėjimą nusileisiu. O, aš kurlikas, kad tu... Zarovo, nieko, krendu. A, kaip visu susipačiu. Aš žiūrėkit, ten kalėjimas togo nusileisiu. Ties, kurią vietą tu atleidžiai? Žiūrėk, prie pat arenos. Vienas, du... Blam, aš nematau, kur leisiu. Netyčia, mirsiu. Ai, aš arenai. Matau, iš dangus. Hebra, kuris nusileidė tenais jau? Ble, ne visi išgrėmės. Jau vietai. Kurlikas gyv. Jo, gyvas. Mačiau, kažkas šitas skrido. Kažkas... Manau, čia ragas biški. Pala, paims spilgą atnešiu. Jam sakant, jeigu norit... Užsimuštų. Nu, one tapinu. Atnešiau lavoną. Kurva, debilas! Su monstergu. Blamba, hebra, aš nerandu, kur leistis. Čia prie pat, čia turi būt prie pat. Ai, va, matau. Bihai, kitai savaitėj sugavau labai gerą, žinok, renginį. Pakelkit šitą. Žinokiai būna turtingi iš anglių žmonės. Biškai net tam nusileidu. Paleidžia tas klip pidžinus ir tada šaltas su šaltu. Jis gali padaryti bet parašiutais. Tai gal visu. O, blėdžiai. Ne, gal jo, davai visi nogai vėl. Skrido. Kau skirtumus. Nogai. Judi. Jo, vyrai, nogai patarčiau. Nu tu. Nogai visi. Atsilišinu. Čia ateit. Labadiena. Labadiena. Nusirink. Trečią labdansą, ne? Trenkti reikia. Kur nėrka dingęs buvai? Nu kur, kur? A, blėt. Palaukit viškiai. Kur, kur? Labdansą trečią pisą? Kur, kur? O, nėrka. Davai, tu kokios labdansą pasiruoškit. Žiam, kamti nus. Nogai, ir labdansą. Nu, labdansą. Pasiruoškit jūs. Tai pasiruošis. Tai einam, kročiu musileis. Ne, nėr. Čia dar leidimą? Einam, paeikti. Oh,
bačią šitį. Tris du. Kas čia vyksta? Viena, va, karta. Gerai, mes čia tris du. Jis kūro. Gerai, berniukai einat prie... O, jas. Saviškas, tai... Sakote, prie kurios... Čia man... Na, saviškė. Mamas, pizdės, na. Na, girdi, Markai, ateik čia, Markai. Markai, stokis, stok. Pizdės. Sukūrė. Du vienas. Jas, Markai. Einam, aišku. Likus jam darėt. Bihai, kaip kurlikai einam? Jūtiesi žemėsni būtų. Kur jis, blėt? Kur? Agir, davai. Atsiprašau, Jurgis, darova. Darova, kur lėt? Kur lėt? Čia ne aš. Čia ne aš. Oi, blėt. Ten viršuoju. Tu debilas? O tu gavas? Na, na. O kas toks aš? Šlipsas. Kodėl? Ant sabar. O, jėkau. Su kurliuku. Jėkau, jėkau. Ai, šlip. Jėkau, kodėl? Vai, debilė, užsilenksiu. Aš prisijungsiu prie tos kamėlą. Pas darbo. Bro, jau esu mal. Pa, Jurgis, žinai čia. Honinta, ne? Oi, bl... Oi! Na, atsiprašau. Pip, mano, belmo belgas. Kurlik, jis perėmė valdžias kalbimą. Taigi gerai. Kurgi tu... Beigi nuo manęs. Kamila, nenori vieną. Valdyk tu jį. Gerai, trečią. Trečią. Pastrauk, trečią. Palauk, Markai. Trečią. Tai žinom, čia man privalė. Trečiok. Vienas. Du. Tavo trijų. Trys. Lema, tai kad tu skaičiuoji metus. Nu gerai, gerai. Nesimuškė. Davai, ant trijų. Skaičiuok. Vienas, du, trys. Visa. Visi trys, jie. Nu davai, pašau. Ar aš čia, blėt, trijų. Papa, alo. Ir. Davai. Vienu metu, pa. Patų gauna. Žinai, žiūrėkim, su... Neužtenka. Tai jau nebe privatų... Sėtrėsiu. Galim prisijungti čia, tipo? Taip. Sitarė, na. Tai varam, mes iš... Jėzau! Ar aš taip nors natruką yra na telefonį keltą? Taip. Gerai, baigės čia, baigės. Ho, ho! Tai žinojai, žinojai. Aš taip noriu, blė. Laukia mūsų. Blė, tik. Kamila, mano, galima pagrindinį? Dar vieną. Kamila. Džiugaitė. Žinai. Lab dance antro. Dai, ant trijų. Raz, dva, tri. Jo, muzikikė, davai. Jo, jo, jo. Opa. O, skaičiuok. Marketi. Oi, blėt. Geriau aš susimikinsiu, jeigu blėt šok. Skaičiuok. Su kurliku. Su kuo? Ką tu pasakėjai, kad jį? Ui. Ką? Nu, blėt. Čia lavona, trinas. Nu, rimtai. Och, ant trauja pašoks. Su kurlikai. Nespėjau pabėgti. Tai gal... Nemir. Ti skopti. Oi, sorry. Ko tu darbai, teta, Vladimir? Palačiai. Yra privačiai. O, pizda, privačiai. Privat. Nu, atviržau. Važiuojam. Važiuojam. Čia, pavai. Čia. Ramink. Aš tik gulėjau. Kamilas Jurk. Aš tik gulėjau. Čia mano. Sorry. Masažui. Oi, ten. Privačiai nuvarė. Čia. Gerai. Dūlikė. Eik ten. Arčiau du. Papaja. Gerai mane. Du į nerį. Pizda, čia bus pizda. Pizda, jau pizda. Kas čia per chulė? Aš
dešroji atsičia, sako. Nu, nakui. Čia orgė kažkokia. Oi, ne. Tu nieko nematėjai. Pana, dar nufotkins, šokit. Tu šokit. Bas vaizdų pat. Šokit. Pas tame po to ateis kulikas. Dar šitą, kur dabar šokė, an trys. Sio. Vienas, du, trys. Galit pasižiūrėti internete nuotraukas. Visi čia nusibūdė kažkokie. Normalus? Normalus? Dar vieną pakelgėt. Gerai, važiuojam. Turiu kažkur. Kamila mano kulikas nabūdų. Gerai, manau pakaks. Faktas. Jo, vėliuoji, tu mane vargai su gamto. Pašau. Ai, tai čia toks pat vartotas maksimum. Nu jo, nahui, varom pašau. Gerka. Viskas gal jau nebe. Padaro. Ooooooo. Oi. Apšylom biškį. Markai. O. Turiu atid. Mark. Ei, kona, kur. Galvoju, kad nuogas ateis šiandien. Tu? Bro. Šipso. Eik, tu dar kažką apsiverks. Man yra. Aš negaliu, nakui. Ką tu darai, girdė? Ką Markas darai? Ką tu darai? Laikykit kurlikus. Kurlikas įsijaučia. Laikykit žirgą. Kurlika, ble. Palaido žirgą. Man tavęs nereikia. Ga. Žinau, kad reikia. O kas čia kitas? Pasikas Vladikas. Ne, čia pasamdytas. Pasamdytas. Čia roja, roja. Ai, roja, zdarova, drauge. Su babuška, tik į vidurį neatsip. Babuška. O kur tavo draugė? Neužsiema tokį. Babuška. Babuškas balsas per tėlus šitam vakarė. Babuška, pamalonink. Kulikai, pamalonink babušką. Jo moters nėra. Eik, žiūrėk mane. Taip. Kūra. Gėdėtis. Gerai, čia užtenka jau padavo. Padarė. Pat, Kamila, dai vienu metu. Nu gerai. Dai, raz, dva, tri, štiri. Ejo, padarom visi vienu metu. Vienas, dai, karočiu, darom pirmą labdensą. Pirma, aš skaičiuoju, davai, vienas. Pala, neskubėk, nu, kur tu skubi? Nespėjo visi. Jo, nu neskubėk. Prašau. Pala. Labdams pirma. Vienas, du. Gerai, iš nuo. Vienas, du, trys. Opa. Gražu žiūrėt. Teni. Pakalsi, tau negerai kažkas kuprui. Mano varo. O kaip išsirietęs, pažiūrėk.
Aš kam? Ai, kūna, ble, atpilvai. Ai, suka vidurį. Prielo, вообще. Ei, kas nors dirba? Buvo, ką jau vaiką pasidai? Tu net užsilenkė. Balėsą. Manęs jį nepaduokit, tai jisai padarė. Pagų dienų. Ei, girdi, kas nors buvo dirbė advokatorio asistentu? Moka? Jo. Nierka. Nierka? Ai, tiksliai, nierka. Advokatė. Nierka. Nierka. Esi? Nėra, nierka. Nierka. Nu, karas ar karas? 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 Karas pačiupo, visio čia. Aras pavogė nierką, pizda, gelbėt reikia. Varom. Gelbimas, nierkas. Viskas. Į ataką. Viena. Kas, davai, pabūsi? Alai, nu. Gerai, apsirenka, nors nedarykėtos. Palauk, palėtų. Kol šilta. Pagrabė. Jis namaras. Jai. Aras, jis jau. Šo. Aras, gerai, atsipsi tą. Gerai, kurio. Agirdiok. Agirdiok. Kaip kalėjimą, kaip aš nauji dabar susitikti. Tūžiai, ne. Kečiu. Malai. Tojuk. Kam tas atvok? Tai visi su helis ar kaip? Tai su helis. Labą. Persirengti. O kas man sumokė? Kas man sumokės? Netilpsi daruoštų gal? Pas mane dvi vietas yra buvo. Tai tiesiog paimtų tu. A kur mus sumokė? Urlikai! Persirengti gal nu. Sumokėjus, žinau, kas mano helis vakės. Surado aš šiandien advokatą, jie namo. Mes eisimės į teismą. Tai taip į teismą įdžiūt? Jos iš po triusių, kai jis į teismą, galima? Šak būt. Prims kažkas taip. Man reikia. To, primės. O kur mes vėl skrendam? Reikia dar kažką. Taip, va, reikia, jo, jo. Aš su babu. Galim paimti, jeigu kažką reikia paspilti. Tuo aš duosiu, va, pilkas. Pala, nu tu... Nu ko persidai tu? Duodas čia vieną helį, trūksta dar. Įsėskit. Ta, varam. Autizmai, jeigu neturiu prisėst, tai varyti baltą. Tai kur varubus pamečiau, pso. Aha. A, jūs skirt... Kurį čia sėsi? Ir baltą paskutinį helį. Tai dar vienas pilkas su raktelis yra gal.